šitos baltos dėmės, šitos fotografijos yra neretušuotos, būtent tokios kokios yra. Rašoma, kad šios dėmelės... Labadiena, šiandien susitinkam su Čiurlioniu. Čiurlionis grįžta namo. Tiesąkant, einant koridorium, mačiau knygelę muziejuje. Kastukas sugrįžo. Tai būtent taip sugrįžo Kastukas. Ir šiandien susitiks daug žmonių, susitiks su Čiurlioniu. Tikrai daug, nes šiandien vyks pasaulio lietuvių bendruomenių lyderių suvažiavimas. Atvyksta lietuviai iš 30 pasaulio šalių ir sugrįžta Čiurlionis, sugrįžta pasaulio lietuviai ir sugrįžta mes į laisvą Lietuvą. Šita paroda pavadinta Laisvės preliudas, nes būtent šios fotografijos liudija labai svarbų momentą Čiurlionio gyvenime. Iki tol Čiurlionis buvo universalus kūrėjas, susitelkęs į muziką ir vizualiuosius menus, bet būtent šioje kelionėje jis išgyveno labai svarbų momentas, dvasinę transformaciją, po kurios grįžęs nusprendė skirti savo gyvenimą ir darbą Lietuvai, Lietuvos laisvei. Šios svajonės įgyvenimo jis neišvydo, mirė 1911 metais, Lietuva tapo laisva po 7 metų. Bet iš tiesų jo pasiryžimas, jo kūryba turėjo didžiulę reikšmę Lietuvos kultūriniam atgimimui ir pačiais sunkiausiais, tamsiausiais Lietuvos momentais Čiurlionis buvo mums Lietuvos laisvės simbolis. Aš manau, kad tai yra labai svarbu. Ir ši kelionė, šios fotografijos būtent pasakoja apie jo įspūdžius, apie jo dvasinius išgyvenimus. Fotografijos yra paprastos, neretušuotos, tarsi eskizai, lyg ir nieko nepasako, bet iš tiesų šios fotografijos kviečia prieiti arčiau, sustoti, įsižiūrėti ir pajusti tai, ką jis matė, ką jis išgyveno. Iš tiesų, žvelgdami šias fotografijas, matome pasaulį Čiurlionio akimis. Čiurlionio fotografijos nėra būdingos to laiku vyravusiai pakraipai, buvo piktorealizmas madoje. Čiurlionis fotografavo kitaip ir dėl to jis buvo dažnai kritikuojamas. Taip kaip Čiurlionis fotografavo, buvo pradėta fotografuoti maždaug po 50 metų. Čiurlionis buvo labai neturtingas, tad naudojo pigų popierių, pigus ryškalus. Ir dar vienas išskirtinis dalykas, kad darė savitas kompozicijas. Čia galima pamatyti, šioje parodoje yra kopijos, fotografijų kopijos iš albumėlių, pagamintos būtent originalaus formato, koks ir buvo. Čiurlionis apkarpė, darė kompozicijas, karpydamas fotografijas. Tais laikais tikrai niekas kitas turbūt nebūtų išdrįsęs taip nukirpti laivo stiebų. Ir tai mąstė, kad ne tai, kad jam nesigavo fotografija. Jis sąmoningai nukirpo stiebus, nes tokio formato paprasčiausiai nebuvo. Visų fotografijų formatas buvo kvadratinis. Taip, kad šita fotografija yra kompozicija tikrai labai apmąstyta. Čiurlionio muziejus įsigijo albumą 2000 metais. Iki to jis buvo šeimoje, Čiurlionių šeimoje. Čiurlionio fotografijų albumėlis buvo labai prastos būklės. Jo negalima eksponuoti, tad jis saugomas seife. Čiurlionio muziejus pagamino vieną komplektą, kuris buvo eksponuojamas 25 metus. Mes eksponavome 2 kartus dviejose muziejuose tą komplektą ir trečiai parodai, kaip jau minėjau, praėjusių metų pabaigoje buvo eksponuojama labai svarbioje fotografijos bienalėje Tenerifėje. Nusprendėme eksponuoti originalias fotografijas, tokios kokios yra.
ir paprašėme muziejaus leidimo pagaminti kopijas būtent tokio formato ir neretušuotų. Idėja prasidėjo nuo to, kad besiruošiant švęsti Čiurlionio 150-ąjį gimtadienį 2023 metais nuvykau į Čiurlionio muziejų ir paprašiau medžiagos pristatyti Čiurlionio 150-ąjį gimtadienį. Galiausiai atsirinkome tik fotografijas ir pristatėme Čiurlionį fotografą pirmą kartą už Lietuvos ribų Valencijoje, Valencijos fotografijos festivalyje Valencija Foto. Čiurlionio fotografijos buvo eksponuojamos 6 mėnesius. Čiurlionio fotografijas pamatė, dabar negaliu tiksliai pasakyti, Nicolás, ¿cuántas personas han visto Čiurlionis en Valencia? 30.000? Bent jau vien Valencijoje Čiurlionio fotografijas pamatė apie 30 000 žmonių, nes ten yra skaičiuojama lankytojų skaičius. Vėliau jos keliavo į Kastiljono dailės muziejų, ten buvo pusę metų, ir paskutinis muziejus buvo Tenerifės bienalėje, Foto Noviembre. Šiais metais pristatėme Čiurlionį fotografijos sostinėje, Arlyje. Buvo eksponuojamas 2 savaitės ir dabar grįžo čia. Fotografijos grįžo čia, namo. Ten, kur prasidėjo Čiurlionio kūrybinis kelias. Čia, kur Čiurlionis pradėjo mokytis muzikos, dainavo chore, piešė ir po to Mykolo Oginskio remiamas mokėsi Varšuvoje, Austrijoje. Tai šitas grįžimas yra labai svarbus. Fotografijos bus eksponuojamos mėnesį laiko ir po to jos keliaus į Ispaniją, nes jau yra planų eksponuoti Čiurlionį kitose Ispanijos miestuose. Pagrindinė tema yra jūra, judesys ir atviri bekraščiai horizontai. Tai reiškia laisvę. Čiurlionis buvo labai žingeidus, jis visko labai domėjosi ir jis, bent jau iš jo kūrybos matosi, kad jis nesileidus įspraudžiamas į vieno meno žanro rėmus. Jis buvo tapytojas, jis buvo kompozitorius, jis rašė eiles, rašė tekstus, fotografavo, iliustravo, darė dizainus. Iš tiesų, tai buvo universalus menininkas. Ir būtent tai yra laisvė. Čiurlionis sėmėsi įkvėpimo iš daug šaltinių, bet visgi svarbiausias įkvėpimas buvo Lietuva. Taip, aš tiesą sakant, manau, kad Čiurlionis vis dar atrandamas ir jį mes atrasime tiek, kiek mes norėsime. Čiurlionis yra pasakęs, pasaulyje yra daug stebuklų, bet ne visi jos mato, o kiti nesupranta. Tai aš manau, kad Čiurlionis turi labai daug ir dar daug neatpažinta. Pavyzdžiui, profesorius Vytautas Landsbergis tyrinėja Čiurlionio kūrybą 70 metų. Ir jis vis dar mokosi ir vis dar atranda.